La vocerita es uy, que es pagado manaranca. Que es pagado manaranca, pilieti, que alguien es muy La vocerita es, renquita, mano. Ya te doy manaranca, te doy aranca, va tebe coche. Tip, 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 tip. Tip, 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 tip. Ar žinai, kokia bus šiandien šventė? Tavo vardadienis, tavo Jono vardadienis užsilykęs. Taip, lauki, savo švenčio šiandien. Nu, kelkis, bubiškutė jau. Sveikos gražuolės, pagaliau su jumis sveikinuosi jau normaliai, nes dabar jau susiruošėme ir išjudame į kaimą. Šiandien, kaip šiek tiek jau gal girdėjot, pas mus yra didžioji diena, mes švenčiame muziko, kur tu muzikai, alio, vardadienį, muzikas pas mus, juziukas, ne juziukas, bet jaunukas, jokauju, buvo joninės kažkada, ne per seniausiai, ar ne prieš tų savaitgalius, ar ne, nežinau, prieš kiek, prieš du, ir esmė tame, kad Dabar čia visą mašiną kvepiame somą. Kad mes nešventėm joninių, nes lyjo. Buvo blogas oras, buvo šalta. O mes norėjome kaime padaryti tokią šventę vardadienį mūsų Osvaldo Jono. Osvaldo antras vardas rajonas, tai yra krikšto vardas. Ir kadangi mes visada šventės švenčiam, tai ir šiandien nusprendėme paminėti vis tik tą užsibuvusią mūsų joninių šventę. Pas muziką atvažiuos svečių. Kokiu atvažiuos pas tave svečių? Gali pasakyti? Elija ir Amelija. Elija, Amelija, taip. Ir dar Andželika atvažiuos. Visos mergaitės, žodžiu, berniukų pas mus aplinkoje nėra tiek daug. Osvaldas tikriausiai vienas, nes ir mano pusbroliai turi mergyčių. Tai žodžiu, kažkaip su mergaitėm. Na ir bus, žinoma, šeima, mano keletas draugių ir Vat, taip mes švesim tą reikalą minėsim. Dar yra mūsų natiečių gimtadienis, tai jį irgi be abejo paminėsime. Ir bus mūsų ten nemažai. Tai dabar važiuosim, papuošim kažkaip aplinką, turime balionų, kažkokią girlendą, priruošėme maisto įvairiausio. Nu, visko žodžiu jums po to parodysiu, ką mes suruošėm. Ir dabar judam. Žiūrėkit, ką aš turiu. Kas tai yra? Čia yra. Aš buvau vykusi varžybose. Ir gavai kortelę dalyvių. Taip, reikia tokį užsidėti, nes dalyviai tokius užsideda. Supratom. Ar lauki savo šventės? Taip. Ko labiausiai lauki? Labiausiai šventės. Labiausiai šventės. Ir suskaipiu labiausiai. Taigi tu sakei, kad nenori šios lygo. Nu. Nori jau. Nu gerai, tai tada mes švesim viską. Muzikai, tu vis dar čia? Taip. Kol mama pasakoja apie laikrodį, tai jisai ką darė spardį kėdį. Labai geras ar nelabai? Nelabai. Ne, dabar jau būsi geras. Gerai, muzikai. Aš susukau. Su ko? Parodysim mano žiūrovam punšą, kurį pagaminam į tokį didelį stiklainį. Jau mūsų svečiai pabiškį renkasi, taip fainai yra kaime, toks geras oras, vaikams padarėme atskirą palapinę suaugusiam atskirą, nu žodžiu, šventą.
Dar viena gražuolė negali vis niekaip rasti mano kaimo. Nu, pagaliau suradamus. Osvaldai, ateik, tavo svečiai atvažiavo. Didelis tas, wow! Saki, ką čia, Osvaldai, paim negali, taip? O, dabar. Jei, jau keturi tai bus! Dabar pas mus žaidimas, surasti reikia lobį. Ir vaikai ieško lobio, bet dabar kas reikės ir iš žemėlapio jie žiūri. Irgi peškiutį juodą jau. O kur tu įlėdai? Aš nenoriu iš lavo. Galima nusivalyti tos juodus. Šventė jau baiginėjusi, baigėsi tuom, kad mano tėvas nuvedė kaimyną namo ir mes galvojom, kad jis dingo. Ir mes visi jo ieškojom, išvažiavom su mašiną ieškoti ir taip toliau. Tai va, tai tokia buvo faina mūsų šventė. Dar vaikai turbūt nespėjo pasisupti ant supynių, žodžiu, kaimas yra kažkas tokio nerealaus. Dabar viską tvarkomės, nes žinia, sutvarkyti yra ką. Tai va, šis video galbūt nebuvo per daug kažkoks ilgas, bet tikiuosi, kad jisai buvo spalvingas toks, nu, nežinau, tiesiog nuotaikingas. Tai ačiū jums uždėmesi ir iki sekančio susitikimo.